Visiems susirinkusiems, ačiū dalyviams, ačiū žiūrovams, ačiū organizatoriams. Džiugu, o teisėjom, tai jo. Dvigubas ačiū. Aš tikiuosi, kad tai nebus antkartinis renginys, kad kitais metais bus dar didesnis būrys ir dalyvių, ir žiūrovų, ir gal šalia Lazdynų miškelį kokį elnį net pamatysim. Taigi, dar kartą ačiū visiems ir iki kitų metų.